Sveiki, naujienų portalo JPLT žiūrovai. Atvykome į visiems gerai žinomą vietą, tai restoraną Vasarį, kuriame pakalbinsime šios įstaigos vadovę Miglę Gruzdinę apie tai, kai lapkričio 6 ir 12 dienomis vyksta Lietuvos gastronomija savaitė ir į šią savaitę jungiasi būtent restoranas Vasaris. Sveiki, Miglė. Sveiki, laba diena. Na tai sakykit, dalyvaujat jau pirmąjį kartą būtent gastronomijos savaitėj. Kaip jaučiatės, kodėl, koks tikslas? Taip, dalyvaujam pirmą kartą šitoje gastronomijos savaitėje, nors jinai Lietuvoje vyksta jau 13-ąjį kartą. Jausmas, na, įdomus, geras, bet mes savo dalyvavimą siejam su Aukštaitijos 70-uoju jubiliejumi. Taip, šie metai yra jubiliejiniai Aukštaitijai, Aukštaitijos sostiniai, Panevėžiai. Ir tą progą norime pakviesti svečių, dar daugiau svečių į Panevėžį aplankyti, atrasti jį. Na ir tuo pačiu lapkričio 10 dieną, penktadienį, dalyvauti Panevėžyje, restorane Vasaris, gastronominėje vakarienėje ar buvo žemaitė aukštaitė. Čia, žodžiu, taip, reikėtų suprasti, kad mes nejokais keliame tokį klausimą, istorinį, literatūrinį, tačiau atsakymus pateiksime per gastronomiją. Keturių patiekalų degustacinė vakarienė. Atvyksta profesorius Rimvydas Laužikas, jis yra labai gerai žinomas Lietuvoje ir televizijos laidose dalyvauja ir šiaip įkviečia gastronominėse temose pakalbėti, pasisakyti, jis tyrinėja gastronominį paveldą. Na, labai daug turto vidinio žinių turinti žmogus savyje, tai Šalia to, kokį atsakymą mes pateiksim ir gvildensim, ar buvo žemaitė aukštaitė, mes taip pat turėsim performansą, kai susitiks restorane aukštaitė ir žemaitė. Kas ten vyks, kada kas pasirodys, ką kalbės, kur kalbės, kaip ką darys, aš ir pati nežinau, nes šitą meninę dalį kūrė Panevėžio kultūros centras bendruomenių rūmai. Ir, nu vat, smagu, į šią degustacinę vakarienę rezervuojasi įvairių profesijų asmenys ir žurnalistai, ir žmonės tyrinėjantis gastronomiją, na ir tiesiog miestiečiai, miesto svečiai, turėsime svečių iš įvairių Lietuvos miestų. Aišku, kviečiame ir savo miesto žmonės ypatingai palaikyti tą gastronomijos savaitę, tą tokį įdomų konceptą ir kas ten žino. Gal Panevėžys netgi visoje Lietuvoje ateity turės savo konceptą. Tai Panevėžys kanaus. Didelę intrigą paliko tikriausiai ne tik mums, bet ir žiūrovams. Taip pat norėtume pasiteirauti, galbūt yra kažkokia išankstinė rezervacija, pagal kurią žmonės galėtų registruotis į gastronomijos savaitę lapkričio 10 dieną, ypač restorane ar Vasaris. Taip, į šitą vakarienę yra privaloma išankstinė rezervacija. Ji yra skelbiama ir Vasaris LT svetainėje, ir socialinėse tinkluose, mūsų paskyroje restoranas Vasaris, arba tiesiog paskambinus mūsų kontaktiniais telefonais, užrezervuosime staliuką, registruosime dalyvį. Ir na, iš tikrųjų, tai dalyvis bus istorijos dalyvis, šimtmečio istorijos, nes kalbėsime apie tuos įvykius, kurie buvo aktualūs prieš 100 metų. Bet vėlgi, akcentas, mes kalbėsime per maistą, naudojant šitą galingą įrankį.